Śrīmad Bhāgavatam, Canto 6, Chapter 2, text number 28. Šiandien skaitome Śrīmad Bhāgavatam 6 giesmę, 2 skyrių, 28 posmą. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Vrido Anato Pitaro Na Anya Bandha Na Anya Bandhu Tapasvino Aho Maya Adana Shakto Akrittagyena Nichavat Vridavanatao Pitaro Nanyabandhu Tapasvino Aho Mayaduna Chaktav Akrittagyena Nichavat Vridavanatao Pitaro Nanyabandhu Tapasvino Aho Mayaduna Tyaktvav Akrittagyena Nichavat Vridao Old Senas, Anatao, who had no other person to look after their comforts. neturėjo, Let them repeat the English. Those who can do. Who had no other person to look after their comforts. tie, kurie neturėjo žmogaus, kurie galėtų pasirūpinti jais. Pitaro, my father and mother. Mano tėvas ir mama. Na anya bandhu, who had no other friend. Tie, kurie Let them repeat the English. Who had no other friend. neturėjo draugų. Tapasvano, who underwent great difficulties. Tie, kurie perėjo daug sunkumų. Aho, alas, Dėja, maya, by me, manęs. Adona, at that moment, Tuo momentu Chakto, were given up, buvo atmesti. Akrittagyena, ungrateful, Nedėkingas. Nichavat, like the most abominable first low-class person. Kaip pačios žemiausios klasės žmogus. Translation and purport by the Divine Grace, Srila Prabhupada. My father and mother were old and had no other son or friend to look after them. Because I did not care of them, they lived with great difficulty. Alas, like an abominable lower-class man, I ungratefully left them in that condition. Purport. According to Vedic civilization, everyone has the responsibility for taking care of Brahmins, old men, women, children, and cows. This is the duty of everyone, especially an upper-class person. Because of his association with a prostitute, Jamil abandoned all his duties. Regretting this,
Jamil now considered himself quite fallen. Vertimas ir komentaras Šilas Prabhupados. Mano tėvas ir mama buvo seni ir neturėjo nei sūnaus ar draugo, kuris galėtų pasirūpinti jais. Dėl to aš jais nepasirūpinau ir jie gyveno sunkumuose. Deja, kaip niekšingas žemos klasės žmogus, aš nedėkingai palikau juos tokioje situacijoje. Ir komentaras. Pagal vedų civilizaciją kiekvienas turi atsakomybę pasirūpinti brahmanais, senais žmonėm, moterimi, vaikais ir karvėmis. Tai yra pareiga kiekvieno, ypatingai aukštesnių klasių žmonių. Dėl jo bendrijos su prostitute Adžemila atmetė visas savo pareigas. Ir pergyvendamas dėl to, Adžemila laiko save gana puolusiu. Vandeham Shri Guru Shri Jata Parakamalam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Ragana Tandvitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha. So Vedic culture, duty is very important. Taigi, vedų kultūroje pareiga yra labai svarbu. If one neglects their duty, they are low class. Ir jeigu atmetamos pareigos, tai reiškiasi esi žemos klasės. If you want to be high class, you must be dutiful. Jei norite būti aukštos klasės, turite būti pareigingi. Not that I simply serve my own senses. Ne taip, kad tik tenkinti savo juslės. In other words, if you serve your senses, you are low class. Žinote, jei jūs tarnaujate savo juslėm, jūs esate žemos klasės. And if you follow the instructions of higher authorities, you are high class. Ir jei sekate aukštesnių autoritetų nurodymais, jūs esate aukštos klasės. Nowadays, people shudder at the thought of following some higher authority. Ir šiom dienom žmonės atmeta aukštesnių They find that shocking. Autoritetus atmeta. Follow a higher authority? Ir sekti aukštesnius autoritetus? Horrible. Siaubinga. They can't understand the importance of them. Jie negali suprasti tos svarbos. They're fully willing to serve their senses. Jie pilnai trokšta tenkinti savo juslės. They feel that their senses are their best friends. Jie jaučia tai, kad jų juslės yra geriausi draugai. They do not realize that uncontrolled senses are the enemy of the living being. Ir jie nesuvokia, kad nesukontroliuotos juslės yra patys didžiausi jų priešai. Therefore, they engage in unrestricted sense enjoyment. Ir jie taip užsiema neribotais jusliniais tenkinimais. And this paves the royal pathway to hell. Ir tai padengia jiem tokį rojišką kelią į pragarą. Hell means the repetition of birth and death. Pragaras reiškia pasikartojantis gimimas ir mirtis. That's where we are right now. Ir tai, kur ir mes esam dabar. We have been caught in this repetition of birth and death for millions and millions of lifetimes. Mes esame pagauti milijonus metų pasikartojami gimime ir mirti. Having come in contact with Krishna and Guru, ir gavę malonę we have an Guru ir Krishnos, opportunity now to come out of this hellish cycle of birth and death. Gavome galimybę ištrūkti iš to pragariško gimimo ir mirčių rato. But to do so, one has to become dutiful. Bet kad tai padaryti, turi tapti pareigingas. One cannot remain simply following one's own whimsical desires. Negalima išlikti savo norų vykdytojų. If you follow your whims, you're in bad shape.
Jei jūs savo užgaidas tenkinate, tai jūs esat blogoj padėty. If you follow your whims, you're going down to the animal kingdom. Ir jei jūs savo užgaidas tiesiog tenkinsit, keliausit tiesiai į If you want to gyvūnų be karalystę. liberated, you want to get free from the material existence, Ir jei norite išsilaisvinti iš materialios egzistencijos, then you must follow the pathway of the great Mahajanas. turite sekti didžiųjų mahadžanų keliu. Mahajano yena gata sabanta. One must follow the pathway of the great spiritual personalities, the Mahajanas. Reikia sekti didžiųjų autoritetų mahadžanų keliu. But now whose path are we following? Bet dabar kieno mesgi keliu sekame? We're following the paths of the politicians, the rock and roll stars. Mes sekame politikais, muzikos žvaigždėmis. That's the path we are following now. Štai koks kelias dabar, kuriuo mes sekame. The soccer stars, Futbolo žaidėjų. Rakshasas. We're following Rakshasas. Tiesiog rakšasai sekame. Therefore we're becoming Rakshasas. Dėl to tokiais ir tampame patys. Whoever you follow, that's what you become like. Kuo mes seksime, tuo ir tapsime. Therefore we should do the greatest service for the humanity Dėl to mes turime atlikti didžią tarnystę visai žmonijai. by becoming properly fixed in Krishna consciousness Tapdami įsitvirtinę Krišnos sąmonėj and then acting and speaking for the benefit of all living beings. ir tada veikti bei kalbėti dėl visos žmonijos gerovės. Yad yad achariti shreshtas tat tat evetaro jana sayad pramanam kurute lokastada nivartate. Whatever the great man does, Tai, ką daro didis žmogus, the common people follow in his footsteps. paprasti žmonės seka jo pėdomis. Whatever standard he sets by exemplary acts, Ir kokį jis palieka standartą savo all the pavyzdžių, world pursues. visas pasaulis seka. So we are meant to become ideal examples for the human society. Taigi mes turime tapti idealiu pavyzdžiu visai žmonijai. We are giving Brahman initiation. Mes duodam Brahmanų iniciaciją. Brahman means, Prabhupada says, Brahman means he is the spiritual master of the human society. Prabhupada sako, kad Brahmanas reiškia dvasinis mokytojas visai visuomeniai žmonijos. I mean, he is fixed an ideal character. Tai reiškia, kad jisai turi idealų charakterį. Shamadamastapa shaucham, shantirarjavameva cha, jnanam viganamastakhyam, brahma karmas pavavajam. Peacefulness, Ramybė, self-control, susitvardymas, austerity, askezė, cleanliness, švara, forgiveness, atlaidumas, honesty, dorybė, knowledge, žinios, wisdom, išmintis and religiousness. ir religingumas. These are the qualities by which the Brahmins work. Ir tai yra savybės, kuriomis Brahmanas dirba. Now they want to make Brahman on the basis of birth. Dabar yra taip, kad norima padaryti Brahmaną But that is gimimo, not the version of Krishna. nuo gimimo. Ir tai nėra Krišnos The Varnashram system is created by Krishna. idėja ir Varnaframo sistema buvo sukurta Krišnos. Chaturvarnyam maya shrishtam gunav karma vivagasham. It is created by Krishna. Tai sukurta Krišnos. He describes in Bhagavad Gita that he is creator of this Ir system. Bhagavad Gita jis apsako, kad jis tos sistemos kūrėjas. So who is the authority on how the system works? Ir kas yra autoritetas? The creator of the Sistemos, kuri system. He is the authority or some speculator Tas, kas sukūrė tą sistemą, ar kažkoks who says that spekuliuotojas, Brahman is by birth. kurie sako, Brahmanai tai nuo gimimo. Who's the authority? Kas autoritetas? The one who has created the system. Tas, kuris sukūrė tą sistemą. The Varnashram system is created by Krishna. Ir Varnaframo sistema yra sukurta Krišnos. Therefore, Krishna is the authority. Dėl to Krišna yra autoritetas. And he says the Brahman is known by these qualities. Ir jis sako, kad Brahmanas atpažįstamas iš šių savybių. Shamadamastapaucham, etc. That's how the Brahman is known. Iš tų savybių Brahmanai žinomi. So, this international society of Krishna consciousness Taigi ši tarptautinė Krišnos is sąmonės for creating a class of Brahmins in the society. bendrija yra sukurta, kad sukurti Brahmanus žmonių visuomenėje. We give first initiation, Mes duodame pirmą iniciaciją. and then when we see that you're nicely fixed in following your vows, we give you second initiation, Ir kai, Brahman. ir kai matome, kad jūs sekate tvirtai
nurodytais principais, tada duodame antrą iniciaciją Brahmanų. This way we want to create a class of men and women who are leaders, true leaders of the society. Tokiu būdu mes norime sukurti vyrų ir moterų klasę, kurie būtų tikri visuomenės lyderiai. The whole world is going into deeper and darker chaos every day. Kiekvieną dieną visa visuomenė smenga į gilesnį, tamsesnį chaosą. Because they are not being guided by Vaishnava Brahmins. Dėl to, kad jie nėra vadovaujami Vaišnavų. Formerly, the Vaishnava Brahmins, they controlled the whole society. Seniau Vaišnavai Brahmanai valdydavo visą visuomenę. They were not politicians. Jie nebuvo kažkokie tai politikai. They were pure devotees. Jie buvo tyri atsidavę. But the politicians would come to them to be guided how to rule the government. Patys politikai ateidavo pas juos How to rule the state in accordance with Vedic principles. Gauti nurodymų, kaip valdyti valstybę pagal Vedų žinias. So we want to create such a class of Brahmins now on this planet. Ir šioj planetoj mes ir norime sukurti tokius Brahmanus, Who can give instruction to all the leaders of the world society. kurie galėtų duoti nurodymus visiems visuomenės lyderiams. Prime ministers, Premjerministrui, the presidents, prezidentam, even the kings. There are some kings on the planet also. net karaliam, kurie dar ir šioj Even they yra still tokie have dar. some countries, they have hereditary monarchies Kai kuriuose valstybėse yra monarchija išlikusi with actual power. su gale dar. So whatever Egzistuojančią. the system of government may be, that is all right. Bet kokia gali būti sistema valdymo. If they will take the guidance of the Vaishnava Brahmin, Bet jei jie priims Vaišnavo Brahmano how to nurodymus, rule their country in accordance with the teachings of Bhagavad Gita, kaip valdyti šalį pagal Bhagavatam mokymus, then there will be all peace, happiness and prosperity in their country. tada jų šalyje bus taika, gerovė ir klestėjimas. But if you try to run things on an atheistic basis, Bet jei bandysite valdyti ateistiniais then there will be great difficulty. būdais, tai bus labai sunku. You may get some temporary success due to past pious activities, Gal pradžioje ir bus kažkokio tai pasisekimo dėl geros, but as soon as you exhaust the result of your previous activity, dėl geros karmos, then you will be plunged into the deepest, darkest chaos. ir kai tai pasibaigs, jūs busite nublokštas į giliausią pragarą. So the modern day world governments are lacking this principle of God, the Isha Vasha principle. Ir būtent tai, ko ir trūksta šiuolaikiniam vadovam. Isha Vashamajam Sarvam Sarvam Jagadat. What is it? Isha Vasha Idam Sarvam. Chena Chakchena Bunjita Magrada Kashasvidana. Yes. This is the principle on which government should be based. Tai principas, kuriuo turėtų vadovautis That everything valstybė. animate means living, Visi, kurie gyvena, or inanimate means dead matter, ar negyvi, is owned and controlled by the Lord. yra priklauso ir valdomi viešpaties. Therefore, one should accept only those things necessary for himself, Ir jei priemi tik tai, kas tau pačiam reikalinga, which are set aside as his quota, ir but his allotted share. tai, kad turi savo pakankamai, jam pakanka, tiesiog. Knowing well to whom everything belongs. Ir žino, kad kam viskas priklauso. In other words, everything is the property of God. Kitų žodžių, viskas priklauso Dievui. What is the proof? Ir koks yra įrodymas? What did you own when you were born? What did you own when you were born? Ir kas jums priklauso, kai jūs gimstat? What did you bring with you into this world? Ką jūs atsinešate su savimi šį pasaulį? In the time of death, what will you take with you? Ir ką mirties akimirką jūs įsinešit? Will you take your new Mercedes-Benz? Ar savo Mercedes-Benz naują įsivešit? Will you take your iPhone? Ar pasimsit iPhone'ą? Or your bank balance? Ar savo bankų sąskaitą? Or your wife and kids? Ar žmona su vaikais? Time of death, you can take them with you? Ar mirties akimirką jūs galite juos pasimti su savim? Can you take your nice job with you? Ar savo darbą taip pat pasimsit?
How about your college degree? Can you take that with you at the time of death? O kaip jūsų universiteto išsilavinimas, ties akimirką jūs galėsit ir jį pasimti? You can take nothing with you at the time of death. Nieko negalėsit su savim pasimti. Except for one thing. Tik vieną dalyką. What is that one thing? Ir kas tai yra? Huh? What is it? Karma. Karma. Yeah, if you're a karmi, yeah. Jeigu karmis, tai jo karma. Tai And if tiesa. you're a devotee, O jei atsidavęs, you have no karma if you're a pure devotee. jei tu esi tyras atsidavęs, neturi jokios What do you karmos. take with you if you're a pure devotee? Ir jei esi tyras atsidavęs, ką tu su savim pasimsi? What is the name of our society? Kaip mūsų International visuomenė. Society for Krishna Consciousness. You'll take Krishna Consciousness with you. Jūs pasimsit Krišnos sąmonę su savim. So, what possession is worth cultivating? Ir kam tai reikia kultivuoti tai? If you want to acquire some possession, Ir jei norit sukaupti kažkokį tai turtą, what possession will be valuable for you? koks turtas bus jum naudingas? Throw away your karma baggage Išmeskit savo karmos maišą and simply accumulate one thing and one thing only as your only possession. ir kaupkit tik vienintelį dalykas kaip savo turtą, Krishna consciousness. Krišnos sąmonę. And then you become the wealthy man, you Ir see. tada tapsit turtingų žmogumi. Your true wealth is how much Krishna consciousness you have. Jūsų tikrasis turtas tai yra, kiek Krišnos sąmonės turite. When your mind becomes, when you lay aside all thoughts and let your mind become peaceful, where does it go? Ir kai atidedate visas mintis ir paliekate jį Does it go to ramybėje, Krishna? kuris keliauja, ir jis eina pas Krišną, Or does it go to a pretty girl ar eina pas kažkokią merginą, or a cool looking guy? ar pas vaikiną kokį gražų. Where does your mind go when you let it rest? Kai leidžiat protui palsėti, kuris keliauja, We have to be honest with ourselves mes turime išlikti and see how Krishna conscious we are. nuoširdus. We have to train the mind so it flows just like the Ganga flows to the Bay of Bengal. Mes turime leisti savo protui tekėti taip, kaip Ganga Bengalijoje teka. Our mind should flow to the lotus feet of Krishna. Mūsų protas turi tekėti prie Krišnos lotosinių pėdų. You must train your mind in such a way that it naturally flows to the lotus feet of Krishna. Mes turime ištreniruoti savo protą, kad natūraliai jis tekėtų prie viešpaties That it's Krišnos always lotosinių taking pėdų. shelter of Krishna 24 hours a day. 24 valandas per dieną priimti That's why we have to chant. prieglobstį. Ir dėl to mes turime kartoti. Because the more you chant, the more you become purified. Ir kuo daugiau jūs kartosit, tuo daugiau apsivalysit. And the more you become purified, the more you become Krishna conscious. Ir kuo daugiau būsite apsivalę, tuo daugiau tapsit Krišnos sąmoningi. Because Krishna conscious is your, not do that in the temple room. Because Krishna conscious is your natural state. Nes jūsų Krišnos sąmonė tai yra natūralus būvis. It is your normal natural state of consciousness Tai jūsų normalus sąmonės būvis. to be Krishna conscious. Būti Krišnos sąmoningu. So, kindly take this process very seriously. Prašau, priimkite šį procesą labai rimtai. Chant at least 16 rounds daily on Japamala beads. Kartokit bent 16 ratų Avoid ant džepo illicit malos sex life. karolių. Venkite lytinių santykių, Meat eating, intoxication, and gambling. mėsos valgymo, intoksikacijų ir azartinių lošimų. In this way, live a pure life free from sin. Ir tokiu būdu gyvenkite tyrą gyvenimą, And chant the nuodėmę. names of God. Kartokit šventus vardus. In this way, you become a saint. Ir tokiu būdu tapsite šventasis. In this way, you become free of all anxiety. Tokiu būdu jūs išsilaisinsite iš visų kančių. And the Supreme Lord will bless you with eternity, knowledge, and bliss. Ir aukščiausias Dievas mojus palaimins su palaima, ilgamžiškumu ir žinojimu. So now I can ask if there's any questions. Ir gal turit kažkokių klausimų? Haribalananda. Man šiaip šiandien mintėjo paklausti, bet pavyzdžiui, būna, kad gal iš praeitos paskaitos, kaip minėjau, kad mes turim vystyti santykius tarp atsidavęs, būna tai, kad pavyzdžiui, jaunė atsidavė ir jaunesnė, kad jis jaunesnis, tai yra vyresnė, kad jis vyresnė neklauso ir dar blogiau padaro, kad jie tiesiog jūs įdidžia, o žinoma, tai gal jis netleis, bet būna, kad gal tiesiog tas vyresnis nori pamokyti,
o jie vis tiek, jie kaip, sakant, galvoju čia, kai vyras atėjo ir man aiškina, aš pats žinau, ką daryti, kaip su jais daryti. Taigi klausimas yra toks, kad yra atsidavusieji vyresni ir jaunesni ir būna, kad vyresnysis nori padėti jaunesniajam ir duoda jam pamokymus kažkokius tai ir jis, tas jaunesnis baktas nepriima nuoširdžiai to pamokymo ir kaip? Vyresnį. Ir dar mato to, kad jis įžeidžia tą vyresnį. There is a younger devotee and senior devotee. And sometimes senior devotee by his compassion comes to help a senior devotee by instructing him, giving some instructions to help him. But that younger devotee accepts it not very respectfully and even sometimes offend the senior devotee. What's the question? Ir kaip klausimas? Taip pat, kaip tam atsidavusi Vyresniajam, jo? elgtis, nes kartais atrodo, kad tu jam nori atleisti, bet kiek galima tai padaryti? Atleisti kitam žmoneliui, jis tiek darys tą pačią. Jis nepasimoko. And what to do to senior devotee? To forgive him or what to do? Because if you forgive every time, he will not learn the lesson. What to do in such case? Actually, the one who is senior, he always forgives everyone. Iš tikrųjų, jeigu esi vyresnysis, atleidi But that doesn't visiems mean he visą laiką. doesn't correct them. Bet tai nereiškia, kad tu jo nebepataisai. You understand? The senior devotee, if he's actually senior, and he's more tolerant than a tree. Ir jeigu jis yra iš tikro vyresnis, tai jis yra daugiau tolerantiškas nei medis. He never takes offense. Ir jis niekada nepriima įžeidimo. But it's his duty, out of compassion, to instruct that person, you have done the wrong thing. Bet tai jo yra pareiga iš nuolankumo pamokyti jį, Even with a spiritual master, they sometimes may do. pamokyti jį. Ir net dvasinis mokytojas taip turi daryti kartais. The spiritual master gives an instruction, they give some excuse, they try to give some excuse why they don't have to or they can't follow the instruction. Ir būna duoda dvasinis mokytojas nurodymus ir mokinys sako, na ką, aš nežinau, gal bando atsisakyti nuo to pamokymo. So, even though the spiritual master is very kind, he's always very kind-hearted towards his disciples, still it's his duty to show them how they are in the wrong state of mind and how they have to rectify themselves. Ir natūraliai dvasinis mokytojas yra labai palankus savo mokiniam. Jo pareiga yra parodyti jo mokinio blogą mentalitetą ir duoti jam pamokymus, kaip tai pereiti. If anyone is actually senior devotee, then they're always in the mood of forgiving all the offenses. Ir iš tikro, jei esi vyresnis atsidavęs, tavo nuotaika visą laiką išlieka atlaidi. But out of compassion on that younger devotee, they correct him.
ir įgrūda jam tos vaistus. Sometimes they have to do that. The horses won't take the medicine, you see. Kartais taip reikia padaryti. So kaip two men have to pavyzdžiui, hold the horse's mouth is open, and the third man pushes the pill down his throat. Du žmonės laiko burną ir trečiasis įmeta tiesiai į gerklę vaistą. It is out of love. Tai iš meilės They yra. want to help the horse. Jie nori padėti arkliui. They don't want to hurt the horse. They want to help him to get healthy. Jiegi nenori sužeisti arkliui, jie nori jam padėti. Sometimes out of love, we have to put heavy pressure on the younger devotees. Ir kartais iš meilės reikia stipriai spausti jį, kad padėti jam. Just like a child, does he want to go to school? Kaip vaikas, ar jis nori eiti į mokyklą? My dear child, now it's time for you to go to school. He say, oh, that's so wonderful, I want to go to school. Mano brangus vaikė, dabar reiks eiti į mokyklą ir jis galvoja, o, kaip smagu. Even Prabhupada did not want to go to school. Net Prabhupada nenorėjo eiti į mokyklą. One man had to take him and accompany him to school every day, and make sure he could go to the Ir school. vienas žmogus prižiūrėdavo Prabhupadą, kad jis eidavo, kad eitų kiekvieną dieną į mokyklą. Children do not want to go to school. Vaikai nenori eiti į mokyklą. I remember, even though I was trained to be very honest, I lied to my mother one day and told her I was sick. Ir ir vieną kartą aš pats irgi apgavau, kad Just so I sergu could nejau į stay home mokyklą, from school, you see. kad galėčiau praleisti mokyklą dieną. No child wants to go to school. Nėra vaiko, kuris norėtų eiti į mokyklą. No child wants to learn how to read. Niekas nenori skaityti. But by pressure, he succumbs to the pressure. Bet spaudimo dėka And he learns how to read. jis išmoksta skaityti. And then all of a sudden, he loves to read. He's going into the library, he's checking out the books. Ir galiausiai He's reading. He loved to read. Jis pamilsta tą skaitimą, pradeda eiti į biblioteką, vis daugiau So, skaityti. sometimes in the beginning, a little pressure is required. Ir pradžioje šioks toks spaudimas reikalingas. The younger devotee doesn't want to be trained always. He resists to being trained, you see. Ir jaunesnysis atsidavęs nenori būti mokomas, jisai bando But atsispirti it's the mokymą. duty of guru and duty of senior devotees that they have to sometimes just force the young devotee to learn the lesson. Tai yra guru bei vyresnių atsidavusių pareiga priversti jaunesnį atsidavusi išmokti pamoką. That is love. That is compassion. Ir tai yra meilė ir gailestingumas. Any other questions? Dar klausimų? Aš norėjau paklausti, jeigu yra atvirkščias atvejis, kuomet vyresnis atsidavęs daro klaidas, kas jam galėtų padėti? Ir jei būna toks atvejis, jei vyresnis atsidavęs daro klaidas, kas jam galėtų padėti? If a senior devotee commits mistakes, then who can help him? Well, how senior is he if he's making mistakes? Tai koks jis vyresnis atsidavęs, jeigu jis daro klaidas? Ant kiek Senior jis vyresnis? means the more they become senior, they become free from mistakes. Ir vyresnis reiškia, kuo jis vyresnis, tuo labiau nebedaro klaidas. Someone who's committing many mistakes, he's not that senior. Ir tas, kuris daro daug klaidų, tai reiškia, jis nėra labai jau toks vyresnis. But still, as soon as a senior devotee, he may make mistakes. Bet vis tiek vyresnis atsidavę gali atlikti klaidas. You can explain to another senior devotee, and he can instruct the senior devotee. Galime paaiškinti kitam vyresniajam atsidavusiam, kad jis galėtų paaiškinti kitam atsidavusiam vyresniajam, tam, kuris padarė tas klaidas. How the neophyte devotee knows that the senior is making the mistake? Taigi kaip tada neofitas, Thinking that they are senior. How the junior devotee knows the senior is making a mistake? taigi kaip jaunesnysis atsidavęs gali suprasti, kad vyresnysis daro klaidas. It could be the junior devotee's mistake. He's thinking the senior is making a mistake. Ir tai gali būti jaunesniojo atsidavusio klaida, galvojant, kad tas vyresnysis daro klaidą. So it becomes confusing, doesn't it? Ir tai labai tada būna kažkaip susimaišo viskas. What's the solution to get out of all this confusion? Ir koks sprendimas, kad ištrūkti iš viso to Krishna sumišimo? consciousness. Krishnos sąmonė. Tesham satata yuktanam vajatam pratipurvakam tadami buddhiyogam tam yena mam upayanti te. To those who were constantly devoted and worship me with love, Tie, kurie pastoviai yra atsidavę ir garbina mane su meile, I give them the understanding by which they can come to me. aš duodu jam supratimą, kurio dėka jis gali ateiti pas mane.
So if you're sincerely trying to be Krishna conscious, Ir jei tu nuoširdžiai bandai tapti Krišnos you won't need to sąmoningu, be corrected by a senior devotee. tau nebereiks būti pamokamam. The super soul within your heart will tell you you've done the wrong thing. Jūsų per sielą širdie pasakys, kad jūs darot neteisingai. You will understand I've done the wrong thing. Ir suprasite, aš neteisingai elgiuosi. If you sincerely are trying to always be Krishna conscious, you will gain the power of discrimination to know who's right and who's wrong and when they're right and when they're wrong. Ir nuoširdumo dėka jūs įgausit gebėjimą diskriminuoti, ar gerai darot, ar blogai. So just focus on becoming Krishna conscious and then everything will be very smooth and nice. Tiesiog reikia susikoncentruoti į tai, kad tapti tyru atsidavusiu ir viskas bus labai gerai. But if you think, here I am in this organization, Bet jei galvosit, štai aš šitoje organizacijoje, I want to move up the ladder so I can chastise people. aš noriu kopti laipteliais karjeros ir kad galėčiau barti žmonės, baktus. I want to be able to lord it over. I want to be a leader so I can assert myself as an authority. Aš noriu būti lyderiu, kad galėčiau tapti autoritetu. Is that a pure desire? Ar tai tyras motyvas? No, it's material desire. Ne, tai materialus. You've come to ISKCON, but you're holding your desire to lord it over. You're keeping that lording it over desire with you when you come. Ir kai jūs jei ateinat į ISKCON ir jeigu išlaiko tą norą tapti viršesniu už kitus, Give me a little position so I can lord it over others, and I'll be happy if I can lord it over others. duokit man kažkokią poziciją, kad galėčiau būti viršesnius už kitus ir nurodinėti. You know the Tapsiu story. laimingas. Do you know the story of the potter boy? Tai ar žinot istoriją Podžiaus? He had great desire to become wealthy, Jis turėjo didelį norą tapti turtingu. so he made one earthen pot, Jis padarė vieną puodą molinį and he took it to the marketplace. ir nunešė į turgų. And he was thinking, I will sell this earthen pot, I will make a nice profit, and I will make, with that profit I'll buy 2, and I'll make a even more profit, and I'll get 4, I'll make even more profit. Galvoju, aš parduosiu tą puodą, padarysiu iš pelno 2 puodus, iš 2 puodų jau 4 ir taip tapsiu turtingu. This way he was dreaming of becoming very, very wealthy man by his potter business. Ir taip jis svajojo, kad taps galų galiausiai labai turtingų žmonių, And he was žmogumi. he's on the way to the market, he laid down to take a little nap. Ir pakeliui į turgų jis prigulė. He was Numikti. greatly enjoying his idea of being a multi-millionaire. Jis tiek svajojo, kad taps multimilijonieriumi. He laid the pot down, he went for a little nap on the way to the marketplace. Pasidėjo puodą ant žemės ir nusnūdo. In his dream, he became even more wealthy. He fell asleep, he dreamt he was very wealthy. Ir savo sapnais tapo labai turtingu, kad jis He had a labai big palace. turėjo rūmus didžiulius, He had so many servants. tarnus turėjo, He had a very beautiful wife. turėjo labai gražią žmoną. And he was thinking, yes, Ir galvojo, jo, if my wife is not subservient to me, I will give her a kick. ir jei mano žmona mane tarnaus, aš ją įspirsiu. So, in this dream, he kicked the pot. When he kicked his wife in the dream, he kicked the pot. Ir tame sapne, kai jis spyrė savo žmoną, jis iš tikro spyrė tam puodui. And he woke up and he realized his whole idea was finished. Ir kai jis pabudo iš sapno, suprato, kad jo visa idėja žlugo. Now he has to remain a pauper because he kicked the pot, he broke the pot. Ir kad teks jam tapti elgeta, nes sudaužė savo tą puodą. So sometimes people come to Krishna consciousness movement, they have a lording over propensity. Ir kartais bhakti, kurie ateina į Krišnos sąmonę, turi They tą think, let me get in this organization, become a leader so I can lord it over people. ir turi tą motyvą tapti vyresniaisiais ir ateina ir They don't pas juos last. motyvas yra, kad tapti People, they may valdytoju. become a leader for some time, Ir jie gali tapti kažkokiais tai vadovais, kurio tai laiku, but they don't last. bet tai nesitęs ilgai. The one who can succeed for a whole lifetime of leadership is the one who's in the mood of serving others. He can remain the best leader. For his whole life, he'll be a powerful leader in this movement. Kad tapti pastoviai visą laiką vadovo poste turi So if you būti have a desire to tarnystės be a leader, nuotaikoje. that's all right. Jei norite būti lyderiu, viskas But gerai. learn what it takes to be a leader. Bet reikia išmokti, ką tai iš tikro reiškia. To be the humble servant of every single devotee. That is leader.
būti nuolankiu tarnu, kiekvieno atsidavusio, tai reiškia būti Not to lyderiu. give me a big position, O ne tai, kad duokit man didelį give postą, me a big title, duokit titulą, so I can lord it over the other people. kad aš galėčiau nurodinėti kitiem. Any more questions? Dar klausimų? Jeigu mes atliekam atsidavimo kažkokią tarnystę ir labai prie jos prisirišam, kaip tai žinoti, ar tai Krišna mus pririša, ar tai tiesiog gali tapti įpročiu paprasčiausiu ir ką daryti, kad tai netaptų įpročiu. Jeigu kai mes atliekam atsidavimo tarnystę, išsivysto kai mes atliekam kažkokią konkrečią atsidavimo tarnystę, mes prisirišam. Ir kaip žinoti, ar tai Krišna pririša, ar tai mūsų tiesiog įprotis. When we are doing some particular service, long time, we get this attachment. How to know if Krishna attached to this service or it's just our. Whether it's a material attachment or a spiritual attachment? She's saying that, can we understand that it's the attachment to Krishna or it's Or to just the my service. attachment? I'm attached to doing this service, or am I attached to Or- Krishna? Or it's from Krishna comes this. Or the service is attached to Krishna? How do I know if the service is for Krishna's pleasure or Yeah. my own? If we become attached to some service that we are doing again and again, so is Krishna liking this service or I am personally becoming attached? So, if I'm attached to doing some service, is it pleasing Krishna or is it just my own sense enjoyment, basically, right? Taigi, jei mes prisirišam prie kažkokios tarnystės, ar tai patenkina Krishną, ar tai čia mūsų juslių tenkinimas. That depends on your mood. Tai priklauso nuo jūsų nuotaikos. There's nothing wrong with relishing your service. Nėra blogai tenkintis tą tarnystę justi, pasitenkinimą. But the test will be if you can do another service and also relish that too. Bet išbandymas yra tame, kad jūs atliktumėt kitą tarnystę ir taipogi gautumėt tą malonumą iš kitos Because the tarnystės. goal is to please Krishna, Nes tikslas tai yra patenkinti Krishną, not to please you. o ne save. I may be given a service I hate, O kas atsitiktų, jei gaučiau tokią tarnystę, kurios nekenčiu? but if I can please Krishna by doing that service, then that's all right. Bet jei tą tarnystę galime patenkinti Krishną, tai puiku. Actually, the spiritual master likes to see how to engage the disciples according to their nature. Ir dvasinis mokytas 'Cause he dažniausiai wants duoda mokiniui Because he wants them to be happy tarnystę in their tokią service. pagal jo prigimtį ir jis He always tries to engage his disciples according to their nature, what they incline to do. ir jis visada duoda savo mokiniui tokią tarnystę, kad būtų pagal The temple authorities also did them. pagal jo prigimtį ir netgi šventyklos autoritetai taip pat daro. But from the disciples' viewpoint, I should think, let me do whatever needs to be done. Bet iš mokinio pusės reikia galvoti taip, kad prašau, darysiu tai, ką reikia padaryti labiausiai. Let me be fully surrendered to doing whatever needs to be done. Pilnai atsiduodame į tai, ką reikia padaryti. I remember a very nice example of this. Prisimenu vieną gerą pavyzdį šito I atveju. was attending a festival in New Vrindavan Aš buvau New Vrindavano in the festivalyje USA. Amerikoje. And there was it was like hundreds of devotees at this festival. Buvo šimtai atsidavusių festivalyje. And it was time for Prashadam, the Oh. feast. Buvo prasado, feasto metas. But Atėjo. it had not been, the serve-out had not been properly organized. Ir dalinimas nebuvo suorganizuotas tinkamai. Nobody was sitting down properly. There was no servers to serve out properly. It was chaos. Nebuvo išdėstytos sėdimos vietos tinkamai, nebuvo All they dalintojai did was suorganizuoti, they buvo brought chaosas. these huge containers full of prashadam. They were sitting there. Buvo, kas buvo padaryta, tai buvo atvežti prasado konteineriai didžiuliai ir tiesiog jie stovėjo ten. So devotees started getting up to just go over and grab their own prashadam, like hundreds of devotees. It was completely chaos. Ir ten buvo šimtai atsidavusių, kurie ėjo patys pasimti iš tų podų prasadą ir buvo didžiulis chaosas. So there was one senior devotee there, a GBC man. Ir ten buvo vienas vyresnysis GBC atsidavęs. And he didn't start yelling, everybody sit down, this is nonsense. Ir jis nepradėjo šaukti,
visi greit sėskit, čia nesąmonė vyksta. He got up and personally started serving the prasadam, and the Yes. whole thing was changed. Jis atsistojo, pats asmeniškai pradėjo dalinti prasadą ir visa atmosfera iškart pasikeitė. He didn't think, well, I'm a GBC, they should serve me first. Ir jis negalvoja, aš GBC ir jie turėtų mane pirmą aptarnauti. No, he became the humble servant of all the devotees. He personally started serving out all the devotees. Jis tapo nuolankiu tarnu ir visiems pats asmeniškai dalino prasadą. You see? So in this way, if you do what needs to be done, Tokiu būdu, jei jūs daro tai, ką reikia if you're padaryti, attached to doing any service, whatever needs to be done, then you're advancing very nicely in Krishna ir jei jūs consciousness. prisirišite prie tos tarnystės, prie tokios rūšies tarnystės, kad jei reikia kažkokią tarnystę padaryti, tai ir darau, tai reiškia, esate labai gerame sąmonės stovyje. And at the same time, if you're attached to doing a particular service, that's very good. Ir tuo pat metu, jei esate prisirišę prie konkrečios tarnystės, taipogi yra labai gerai. We encourage everyone to take some service and make it your life and soul. Mes skatiname priimti kažkokią tai tarnystę ir padaryti tai savo Don't be gyvenimu ir so sielą. rigid that you can't do something else when there's necessity. Bet nereikia būti tokiam užsispyrusiam, kad jei kažką tai reikia kito padaryti. Ir Just like nedarai. that GBC man, he's been nicely serving as a GBC man for many years. He must be relishing that service as GBC man. Ir taip kaip tas GBC atstovas, jisai daugybę metų atliko tą GBC tarnystę ir jam tai labai patiko. But yet, when there was need, he's willing to be a humble devotee serving the prasadam to all the Bet devotees. kai buvo reikalas, jis tapo nuolankiu atsidavusiu ir visiems kitiems atsidavusiam dalino prasadą. So our time is up. Taigi čia ir sustosim. And now we have a special announcement. Turim specialų pranešimą. Actually, Bhaktan Asta has just been authorized for pranam mantra, Bhaktinasta buvo patvirtinta and pranamo mantra I haven't given it to her yet. ir aš jai dar nedaviau jos. So I want to take the opportunity of this auspicious space here, Norėjau this pasinaudoti auspicious gathering, tokią palankę situaciją, to give her the pranam mantra. perteikti jai pranamo mantrą. And a photograph suitable for worshiping. Hare Krishna. So now continue following very nicely this process, and then the authorities will be pleased and they will recommend you for initiation in due course. Prašau, tęskite tarnystę ir tenkitės patenkinti autoritetus ir taip užsitarnauti iniciaciją. We wish you all success on your pathway. Mes linkim jums visokiojopos sėkmės kelyje, Back to home, back to Godhead. atgal pas Dievą. Hare Krishna. Okay, now we'll prasadam serve up. Rolanus got the pranam mantra the other day also. Rolanas gavo praeitą dieną. So everyone. Hare Krishna.